Sveiki, tai aš esu Germantė Bartkutė. Šiuo metu mes esame Europos sporto savaitės Be Active kūrybinėje erdvėje. Šiuo metu aš save galiu pristatyti kaip iš tikrųjų Lietuvos šalių sąjungos pilietinio ugdymo skyriaus vedėja ir Europos komisijos iniciatyvos Europos sporto savaitė, kurios koordinatorius Lietuvoje yra asociacija sportas visiems komunikacijos vadovė. Europos sporto savaitės, kurios šūkis yra toks ganėtinai skambus Be Active, tikslas yra skatinti žmonės būti aktyviais, nepaisant jų amžiaus, nepaisant fizinio pasirengimo. Ir iš tikrųjų, kalbėti apskritai apie aktyvumą, apie fizinę veiklą yra labai svarbu, todėl kad kalbant Europos mastu, daugelėje šalių ne tik, kad nedidėtas fizinis aktyvumas, tačiau kai kuriuose šalyse netgi mažėja. Ir iš tikrųjų, mes Lietuvoje turėtume pasidžiaugti tuo, kad yra be galo daug renginių, kur mes galėtume būti aktyvus, kur mes galėtume leisti savo laiką. Ir iš tikrųjų, vien pernai metais, Europos sporto savaitės metu, renginiuose dalyvavo ir buvo fiziškai aktyvus beveik 40 tūkstančių žmonių. Ir iš tikrųjų, norėtųsi, kad tie žmonės būtų aktyvus ne tik sporto savaitės metu, tačiau ir visus metus. Tai iš tikrųjų, Šaulių sąjungoje esu atsakinga už jaunųjų šaulių rengimą. Vasaros stovyklų metu organizuojame vasaros stovyklas, kuriuose dalyvauja apie 6 tūkstančių jaunųjų šaulių. Mokslo metų jėgoje vyksta įvairūs žygiai, sporto varžybos, įvairios sporto žaidynės. Šiais metais taip pat pirmas sykį organizavome jaunųjų šaulių muzikinę instrumentinę stovyklą, taip pat vyko paraštinio rengimo kursai, šaulio narytojo stovykla. Tai iš tikrųjų yra tos veiklos, kur jaunimas galbūt kitose organizacijose tikrai negalėtų to patirti ir to išmokti, ir ta veikla yra visiškai nemokama. Iš tikrųjų, būti aktyviais, tai reiškia, kad mes neturėtume apsiriboti vien sporto klubu, kur galbūt dažniausiai mes neturime laiko nueiti. Iš tikrųjų, tą fizinį aktyvumą skatinti mes labai lengvai galime kiekvieną dieną, tai elementariai pastatydami mašiną kažkur toliau ir neidami pėsčiomis į darbą, arba vakarai išeidami pasivaikščioti, pavažinėdami dviračiu. Iš tikrųjų, aš pati šiais metais atradau savo naują aistrą. Tai yra tikriausiai pats geriausias dalykas, ką išbandžiau, tai yra riedučiai. Ir iš tikrųjų, kartais važiuojant dabar net apima toks kaltės jausmas. Na, kodėl tu to anksčiau nepadarėjai? Ir iš tikrųjų, žmonėms, kurie galbūt jau senai važinė dviračius, senai važinė riedučiais, ar iš tikrųjų tas pasivaikščiamas jiems netikė tiek daug džiaugsmo, iš tikrųjų kviesčiau rugsėjo paskutinę savaitę sudalyvauti Europos sporto savaitės renginiuose, kurie vyks rugsėjo 23-30 dienomis. Ir galbūt ta viena treniruotė zumbos ritmu arba NATO kliučių ruožas, kurį šiais metais kaip tik organizuoja Lietuvos šaulių sąjunga, paskatins pradėti aktyviau gyventi, paskatins galbūt ieškoti tos veiklos, kuri pačiam būtų įdomi. Ir iš tikrųjų tas fizinis aktyvumas nejučiamis bus įtrauktas į kasdienę veiklą. Ir mes patys pajusim, kaip esam sveikesni ir tuo pačiu, manau, laimingesni.